Sveiki, mėlyjei mano draugai. Antrą kartą buvo nutrolinta nukritusių ir pūvančių šakų ir pūvančių trejus metus virtuolių tema. Ir atakavo, kaip suprantu, konservatoriai, nes konservatoriai labai atakuoja visus šitus žaliųjų idėjų skleidėjus. Atakerės komentarus ištryniau, nes jinai po vieno, jeigu jai atsakai, seka kitas. Čia yra konservatorių metodika, mėgstųjų berečių. Jie visur yra įmetami į minę, į komentarus ir jie gali išvaryti žmogų iš proto, iš gyvenimo ir geriausiai ištrinti, bet kadangi vėl rašinės, aš jai atsakysiu. Dabar vardo neatsimenu, neužsifiksavau, kažkaip iš V raidės buvo. Tai kai ištardžiau ir išpurčiau, kodėl jinai mokėjo už šiukšlės ir kai paklausiau, ar už dėžutės iš kontiko jinai irgi moka, jinai kaip visiška ponia, kaip konservatorių mėgstoji beretė atrašė, aš dėželių iš konteinerių nerenku, kodėl turiu mokėti. Tada aš atklausiau, o kodėl tu nerenki dėželių, čia tau ne kuras. Ir tada turbūt nubėgo susirasti dokumentus, nes aš toliau tardžiau, sakau, kodėl tu mokėjai už šiukšlės, kodėl tu mokėjai už puvėkus, sakau, koks čia rajonas, kur čia paskambinti. Ir įsivaizduojat, gudruolė pasirodo rankiojosi komerciniame kirtime. Tai dabar jūs man pasakykite, kur jūs mano video matote komercinį kirtimą. Aš jums parodžiau miesto parkelį, kuris absoliučiai apleistas, netvarkomas, Kauno miesto savivaldybės, Panemunės seniūnijos, vietos bendruomenės. Jisai taip ir atrodo metų metais, va šitaip. Ir tiesiog pasakiau, kad į tokius parkelius, jeigu atvažiuotų žmonės su družbele, pasifilmuotų, aišku, prieš tai, kad niekas neapkaltintų. Jiems niekas nieko nepasakytų, tuo labiau, kad apačioje eina didžiulė magistralė. Ir nuo šito kalno gali virsti tie 10 metrų medžiai. Ir jeigu žmonės tuos virtuolius, ten tuos, kad ir net ir sausuolius, jeigu patvarkys, niekas nieko jiems nesakys. Bet įmetama konservatnikė, kuri atakuoja, trolina temą, gazdina visus, kad už šakas reikia mokėti, bet jinai ėjo į komercinį kirtimą. Tai atsiprašau, komercinėme kirtime šakos yra jaunos, ten kai kerta miškus, jaunus tokius gerus sveikus miškus kerta, ar jūs esate matę, nes lentpjuvėms ten firmoms, niekas, čia ne apie puvėkus eina kalba, kur jinai ėjo rinktis, jinai ėjo į komercinį kirtimą, už komercinį kirtimą moka užsakovas ir jisai nesutinka, kad kas šmirinėtų nemokamai ir yra būtinai mokama. Ir iš komercinio kirtimo niekada nieko neimkite, net kankorėžio, ten visur yra kameros, kur stovi tie rastai, kur yra tiek ir ten eiti negalima. Ar aš kuriame nors video sakiau, kad eikite į komercinį kirtimą ir tenais rinkitės. Kodėl šitaip šlikščiai atakuoja šitą temą? Kas yra? Kad žmonės eis atsineš mėnesių dviem kūro ir negalima bus gazdinti su tais mazutais, su tais klėdėsiais visais, kaip aš suprantu. Dėl dėželių. Pone konservatorė mėgstoji berėti, neims dėželės nuo kontiko. O kodėl nei neims? Pas mus rokiečiai, kad ir kokie ponai, jie dėželės mačiau ir plasmasinės įmo obuliams susidėti, ir buteliams susidėti, ir medinės pasima, ir medinės aš visą laiką turgui man atneša, kolegos prekybininkai, jie žino, kad pas mane du pečiai ir būna tarpas, kai nėra klientų, aš sėdžiu laužosi, tada į maišą susidedu ir žinokite, 4 dėželės tos tokio perdžiuvusio medžio dega lygiai 4, atsiprašau, 2 valandas 4 dėželės dega. Tai kiek susitaupo, tai elektros jau 1 kWh ar pusė tikrai susitaupo, per mėnesį susidaro ir pinigais. Tai antro komentatorio kažkaip YouTube